Sėkmingam verslui reikia šiuolaikiškų sprendimų. Kvalifikuotas elektroninis parašas su Elpako – vienas iš jų. Pasirašyk dokumentus greičiau, saugiau ir tvariau. Išbandyk 6 pasirašymus kas mėnesį nemokamai. Pasirašyk su elpako.lt. Labas, aš Eglė ir šiandien žinias pradėsiu nuo rusų dronų atakų. Dar viena nerami naktis Ukrainoje. Putinoidai atakavo šalį 30 dronų Šeihet ir viena balistinė raketa Iskander. 27 bepiločius orlaivius ukrainiečiams pavyko numušti. Vienas saugiausių vakarų Ukrainos miestų Lvivas paryčiai sulaukė net kelių dronų atakų. Kilo didžiulis gaisras, degė pramoniniai sandėliai, vienas žmogus žuvo, du sužeisti. Teroristai nepalieka ramybėje ir Chersono. Šiandien per apšaudymą sviediniui pataikius į troleibusą žuvo policijos seržantas ir buvo sužeisti dar du keleiviai. Nuolat kenčiantis terorusių išpolius sumai per pastarą parą atakuoti 37 kartus, per kuriuos fiksuotas 171 sprogimas. Tačiau turime ir gerų žinių. JAV gynybos sekretorius Lloydas Austinas Ramšteino kontaktinės grupės susitikimo metu pareiškė, kad amerikiečių tankai Abrams bus pristatyti artimiausiu metu. Na, tikėkime spės, kol keliai nuo lietaus nepažliko, kitaip šis 53 tonų metalinis monstras bus tik selfiams tinkamas. Nors ir be Abramsų, bet ukrainiečiai blogai praretino orkų dalinius Bachmuto kryptimi. Ukrainos ginkluotosios pajėgos sunaikino 72-osios motorizuotojų šaulių brigados, 31-osios gvardiečių oro desanto pajėgų brigados ir 83-osios gvardiečių oro desanto pajėgų brigados padalinius. Šie Mordoro padaliniai dalyvavo kontratakose, prastai ginkluoti ir bandė sustabdyti Ukrainos ginkluotojų pajėgų puolimą. Patys orkai guodžiasi, kad per beprasmiškus jų dalinių išpolius žuvo keli šimtai žmonių. Tuo tarpu Ukrainos saugumo atstovas teigia, kad Mordore pamazgų rūgimas įsibėgėjo ir netrukus gali išmušti visus kamščius. Oleksijus Danilovas teigia, Wagner sukilimo pavyzdžių nebus, tačiau Rusijoje bręsta sukilimas, kuris lems Rusijos federacijos susiskaldymą. Jis sako, kad situacija su Kadirovu yra vienas iš veiksnių, kuris taip pat turės įtakos šiems procesams. O Kadirovas, kad jį kur galas, gajus kaip COVID virusas. Jau netoks pavojingas, bet niekaip nesibaigia. Išsiaiškinta, kur buvo padarytas paskutinis Putino pakaliko vaizdo įrašas. Manoma, jis buvo nufilmuotas rezidencijoje Grozno centre. Apie tai esą byloja medžio linija, du pėsčiųjų takai ir fone matomas pastatas. Tačiau kuriuo metu darytas įrašas ir kokia Kadirovo būklė vis dar lieka neaišku. Vienintelis stabilus ir nekintantis dalykas šioje ašarų pakalnėje yra Erdoano kalbėjimas dviprasmybėmis. Jungtinių tautų generalinėje asamblėjoje Niujorke jis pareiškė, jog neturi jokios priežasties nepasitikėti rusais ir kad pasitiki Rusija tiek pat kiek vakarais. Šiaip jau vakarais tai jis visai nepasitiki, tai gal tada ir Putino nelabai. O dieve, duokit vertėją vertėjui. Remigijus Žemaitaitis ir vėl portalų antraštėse. Valdantieji Seimui pateikė apkaltą dėl buvusio partijos Laisvė ir Teisingumas pirmininko. Nutarimo projekte dėstoma, kad Žemaitaitis savo socialinio tinklo paskyroje skleidžia pastovius antisemitinio pobūdžio pareiškimus. Dėl jų jis galimai pažeidė ne tik konstituciją, bet ir Seimo nario priesaiką. Pats Remigijus dėl šio įvykio visai nepergyveno ir teigia, kad jam tai išeis tik į naudą. Politikas padeklamavęs eilėraštį apie žydų komušimą teigia, kad čia yra Lietuvos folkloras. Jis taip pat pridėjo, kad tokie teiginiai ne tik kad nepakenkė Lietuvos įvaizdžiui, bet ir padeda. O patikslinus, kad sulaukime JAV ambasadoriaus Lietuvoje Roberto Gilkristo kritikos atsakė, kad jis jam nėra autoritetas. Dar prieš rytinį posėdį opozicinė demokratų frakcija Vardan Lietuvos griežtai smerkė tokius Remigijaus Žemaitaičio pasisakymus. Tačiau pranešė, kad Seimo nario apkaltos procese nedalyvaus. Skvernelio teigimu, net ir tokiems pareiškimams turėtų būti išlaikomos teisinės procedūros. Todėl iš pradžių viską reikia vertinti teisėsaugai. Jis pridėjo, kad šita apkalta tik padidins Remigijaus reitingus. Anot apkaltos projektą pristačiusio konservatoriaus Andriaus Vyšniausko Seimui reikia parodyti, kad turi savo poziciją dėl antisemitinių komentarų. O Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen pridėjo, kad tokie Žemaitaičio pareiškimai ne tik meta šešėlį visai institucijai, bet turės pasekmių užsienio politikoje. Man rodos, tai visgi yra labai visą Seimą diskredituojantys pasakymai ir tikrai nedaro garbės ne tik Seimo nariui, bet ir užmeta šešėlį ant visos institucijos. Šiandien vykusio posėdžio metu už apkaltos projektą balsavo 70 Seimo narių. Jų sprendimu buvo sudaryta komisija, kuri tirs, ar yra pagrindas pradėti apkaltą. Tokią išvadą jie turėtų pateikti iki šių metų gruodžio pirmos dienos.
Toliau nerimsta emocijos dėl gyvenimo įgūdžių programos. Matyt, teks apie ją kalbėti, kol nesibaigs rinkimai, o kaip žinia, rinkimų kitame turėsim gyvą galą. Todėl dažnas politikas jaučia nenumaldomą poreikį pasisakyti. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininko pavaduotojas Aurelijus Veryga siūlo gyvenimo įgūdžių programas stabdyti iki kol bus vadovėliai, kol visi galės juos pamatyti ir tikrai bus nuimtos visos baimės. Nes ten yra labai nemažai gerų dalykų, tikrai reikalingų, bet silpnoji šios programos dalis yra lytiškumo ugdymas. Prezidentūra taip pat pasisako už programos stabdymą, argumentuodama netinkamų pasirengimų. Pasak prezidento patarėjos Irenos Segalovičienės, pedagogų pasirengimas yra esminis kokybės indikatorius. Švietimo, mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas teigia, kad apie gyvenimo įgūdžių programą sklando daug mitų, kurie nėra tiesa, o ją rengti pradėjo dar buvusi vyriausybė ir kviečia kritikus prieš diskutuojant bent jau ją paskaityti. Taip pat tvirtina, kad pedagogai šioms pamokoms yra pasirengę ir dar galės tobulintis. Nuo šių metų įdiktą gyvenimo įgūdžių pamoka 5 ir 7 klasėse bus dėstoma kartą per savaitę, o 9 klasėje kartą per 2 savaitės. Palaipsniui nuo 1 iki 10 klasės šiam dalykui bus skiriama po vieną savaitinę pamoką. Šią žinią baigsime naujienomis iš Sirijaus. Mindaugas Puidokas šiandien surengė spaudos konferenciją Ne gyvenimo įgūdžiams ir vaikų seksualizacijai Lietuvoje. Joje neliko žodžių, tokių svarbių mums visiems, kaip mama, tėtis, berniukas, mergaitė, šeima. Tai iš tiesų kyla klausimas, ko tada turėtų būti mokomi kaip esminių vertybių šiose pamokose mūsų vaikai. Pasiklausius konferencijos darosi aišku, kad kai kuriems žmonėms prieš 40 ir daugiau metų vertėjo kur kas atsakingiau žiūrėti į kontracepciją. Ko išmoksi, ant pečių nenešiosi. Bet kol vieni mokosi, kiti streikuoja. Antradienį vykusiame susitikime švietimo ministras ir profesinių sąjungų atstovai bandė ieškoti bendro sutarimo. Tai yra darbų užmokestis, krūvis, klasių dydžiai, tai negalime turėti skirtingo sutarimo. Tai apie tuos tris dedamąsias dimensijas ir diskutavom. Sprendimų galutinių nesame priėmę. Dėl dalies sutarėm, kol kas, kad dar nesutarėm. Praėjusį penktadienį vyko įspėjamasis, o jau rugsėjo 29 dieną planuojamas tikrasis streikas. Jo tikslas rasti bendrą kalbą tarp profsąjungų ir švietimo ministerijos atlyginimo ir mokinių skaičiaus klasėse klausimuose. Profesinės sąjungos vadovas nusiteikė skeptiškai. Ministerijos darbą vadina apgaulę ir kompromisui prošvaiščių nemato. Tuo tarpu streikuojantis mokytojai susiduria su per dideliu krūviu, kuris darbui kokybės tikrai neprideda. Aš turiu bijoti pasakyti, kad aš pervargus. Etatas mūsų yra išpūstas. Norėtume, kad būtų 18 ar 20 pamokų tame, o turim daug daugiau visada. Taigi, ar realu tikėtis kokių nors pokyčių? Gintautas Jakštas patikino, kad klasių mažinimas galėtų prasidėti, tiesa, tik ten, kur tai padaryti fiziškai įmanoma. Turime užkirsti per didelėms klasėms egzistavimą, nes dabar yra virš 600 komplektų, kur yra viršijamas maksimalus klasės dydis, tai tą taip pat įsipareigotume, kad to nesitęstų ateityje. Klasės mažinti jau bandė kelios savivaldybės, tačiau daugumoje vietų paprasčiausiai trūksta pedagogų. Nors, kaip pažymė ministras, kai kur problemą išspręsti, nebūtinai reikia didesnio mokytojų skaičiaus, užtektų ir pertvarkyti tinklo valdymą savivaldybėse. Švietimo ministras taip pat patvirtino, kad šiais metais mokytojų atlyginimai nebekils, nes šiemet tai jau buvo padaryta, kadangi šalies biudžetas planuojamas metams į priekį, mokytojų uždarbis numatoma 130% šalies vidutinio atlyginimo turėtų pasiekti kitų metų rudenį. Konkrečius skaičius ministras kiek vėliau susitikime aptarė ir su pačiomis profsąjungomis. Atlyginimai ne viena problema, dėl kurios mokytojai nepatenkinti. Streikui įtakos turi ir emocinis faktorius. Dalis mokytojų viešoje erdvėje susiduria su įžeidinėjimais, kurie sudaro įspūdį, jog jų profesija negerbiama. Ministras dėl to taip pat nėra patenkintas. Dedame visas pastangas, kad prisidėtume prie visų problemų, su kuriom susiduria mokytojai sprendimo. Ne tik tai darbo užmokesčio, bet ir su kitais iššūkiais, su kuriais susiduria. Sunkumo mokytojams kelia įrengiami kvalifikaciniai mokymai. Pasakiau, biudžetas panaudojamas neprasmingai ir dalis mokymų yra tiesiog nekokybiški. Ministras pažymėjo, kad dėl to yra labai svarbu komunikuoti su mokytojais, nes dabar situacija išties sudėtinga.
Nebūtinai net yra kažkokios anketos, kur galėtų pareikšti savo nuomonę, kad pavyzdžiui, šitie mokymai daugiau nebūtų organizuojami, nes matom, kad nėra prasmingi dėl kažkokių priežasčių. Dar prieš susitikimus Jakštas kalbėjo, kad tokio masto reikalavimai šiuo metu yra neįmanomi. Tokio švietimui skiriamų lėšų augimo dar nėra buvę. Tačiau viskas priklausys nuo pačių profsąjungų, ar to nebus per mažai, ar teikiami siūlymai joms tiks. Blitz naujienos. Azerbaidžiano kariuomenė oficialiai pranešė apie pradėtą karinę operaciją, smogtą armėnų ir vietos separatistų pajėgoms. Operacija vykdoma nepripažintoje Kalnų Karabacho Respublikoje. Nurodoma, kad šios operacijos tikslas – konstitucinės tvarkos atkūrimas. Smūgiai pradėti vykdyti prieš Armėnijos ir Kalnų Karabacho kariuomenės objektus. Azerbaidžiano užsienio reikalų ministerijos pareiškimu vienintelis kelias į taiką Stepano Kerto režimo panaikinimas ir visiškas Armėnijos kariuomenės išvedimas iš Kalnų Karabacho. Lietuvos bankas tiesa pagalbos ranką šalies piliečiams. Komerciniams bankams pasiūlydamas išplėsti gyventojų galimybes pasirinkti būsto paskolų palūkanų tipą. Jų siūlymas būtų leisti rinktis tarp kintamųjų ir fiksuotų palūkanų. Teigiama, kad tai leistų vartotojams lengviau vertinti palūkanų pliusus ir minusus. Nepriklausoma smulki elektros tiekimo įmonė Ekto Energija baigė veiklą. Apie tai pranešė portalas LRT. Apie veiklos nutraukimą bendrovė savo klientus informavo vėlų pirmadienio vakarą. Elektros energijos tiekimą perdavė nepriklausomai elektros tiekimo bendrovei Enefit. Vartotojams buvo pažadėta, kad elektros kainos ir sutarties sąlygos išliks nepakitusios. Dar nesiruošėte skiepytis papildomą COVID-19 vakciną? Galbūt jau reikėtų. Artėja ne tik gripo banga, bet ir matome staigiai kylančius koronos skaičius. Praėjusią parą nustatyti 476 COVID-19 ligos atvejai. Ligoninėje dabar nuo šios ligos gydomi 42 pacientai, 2 iš jų reanimacijoje. Ir nors pandemijos metu buvo nustatoma virš 10 tūkstančių atvejų per dieną, nepamirškite, kad ir dabar nevalia atsipalaiduoti. Nu, tipo, nečiaudykite kolegoms į veidus. Svarstant, ar Lietuva turėtų apmastyti galimybę pasitraukti iš susitarimo dėl kasetinių šaudmenų nenaudojimo, Šimonytė sako, kad neturi paprasto atsakymo. Ministra paaiškino, kad iš vienos pusės susitarimo laikymasis užtikrintų Lietuvos gynybinį pajėgumą, o iš kitos pusės pasitraukimas iš tarptautinio susitarimo galėtų paveikti šalies reputaciją. Beje, vakar papasakojau apie didžiausius žemvaldžius, kurių, primenu, pirmoje vietoje puikuojasi ponas Karbauskis. Tu šią informaciją labai dėkoju 15 min portalo kolegijai Jurgitai Šimelevičienei, kuri ir surinko šią šaunę informaciją apie visus 40 didžiausių žemvaldžių Lietuvoje. Linkėjimai, Jurgita. Tik komentaruose pasidalinkit, ar planuojat skiepytis dar vieno COVID-19 vakciną. Aš jai primenu, kad apie koroną aš ten rimtai kalbėjau, tai saugokit save ir kitus, nes po to vėl uždaryti namuose sėdėsim. Komentarų metas. Praeitoje laidoje klausiau jūsų, ką reikėtų įtraukti į UNESCO. Dviprasmiškai idėja dalinasi vienas komentatorius į sąrašą siūlydamas dabartinį Seimą, nes labai gali būti, kad juos tuoj išvaikys. O aš siūlau dar pagalvoti, ar tikrai norim išsaugoti tokius kaip Gražulis. O štai toks Arvydas Zauras saldina mano širdį ir sako, kad UNESCO sąraše trūksta manęs. O, na dabar laisvas tava tikrai nebegali manęs atleisti. Juk negali. Ar gali? Ne, gal ir gali. Žodžiu, tiek žinių, gražaus jums vakaro ir pasimatysime greitų metų. Tikiuos. Čiau!